Sveiki, aš esu Antanas Mažonas, floristikos mokytojas ir šiandien norėčiau parodyti jums galimybę susikurti kalėdinę kompoziciją. Aš ją vadinu kalėdinio vainiko interpretacija dėl to, kad mes naudosim galbūt dalį tradicinių medžiagų, tų, kurias šiaip pamatytumėte klasikinėse kompozicijose kalėdų tema, bet tuo pačiu norėčiau jas ir panaudoti šiek tiek įdomiau, šiek tiek kitoniškai. Tai iš tikrųjų pati pradžia, pats kompozicijos pagrindas, jisai yra padarytas į stiklinį indą, tai yra galit bet kokį namuose imti indą, tai nesvarbu, ar jis ant kojelės bus stiklas, ar jisai bus tiesiog paprasto stiklo dubuo, ar jisai bus metalinis, ar jisai bus plastikinis. Visiškai skonio dalykas, ką turite, tą galite naudoti. Pagrindas indo užpildymo, tai aš kaip vadinu, čia yra ta vadinama interpretacija vainiko, mes vis tik tai simam apvalę formą ir iš jos bandom suformuoti kažkokią tai lygtais apvalę kompoziciją kaip klasikinį kalėdinį vainiką. Indas yra užpildytas labai paprasta medžiaga, kurią galime rasti daugelyje patvorių. Mes buityje floristai vadinam rūgtimi, tai dar kiti vadina bambuku. Tai yra iš tikrųjų labai dėkingi augalai, kurie vienas dalykas yra invazinį, tai juos ramiai galime naikinti, naudoti visose kompozicijose. Kitas dalykas, jie yra patvarūs, gražiai sudžiūva ir turi tam tikrus narelius, kuriuos galima irgi išnaudoti kaip papildomą arba dekoro elementą, arba kažkuria prasme kaip kolbelės, kaip vazelės. Tai aš šiek tiek anksčiau, tam, kad jums nenusibostų žiūrėti, užpildžiau visą indą jau pjaustytą rūgtim. Geriausias įrankis tai yra paprastas metalo peiliukas, dėl to, kad yra smulkus dantukai ir rūgtis pakankamai gražiai nusipjauna. Deja, bet sekatorium ir žirkliam taip gražiai sudalinti mažų gabaliukų nepavyktų, tai aš anksčiau paskyriau laiko ir susirašiau indą, kad galėčiau ramiai komponuoti. Tai iš tikrųjų nėra didelio skirtumo, ar jūs rūgtį susidėsit lygiai, ar jūs susidėsite skirtingais aukščiais, ar bus šiek tiek kolbelės didesnės, ar bus mažesnės. Pats pagrindas yra patvarus, stabilus, jį galima komponuoti gėles. Ir viena iš priežasčių, kodėl aš būtent pasirinkau rūgtį, dėl to, kad šiuo metu mes labai dažnai kalbam apie tvarumą, apie ekologiškas medžiagas ir šiuo atveju tai yra labai gera alternatyva floristiniai kempiniai. Būtent karkasas padarytas iš rūgties taip, kad galėtume į jį ramiai komponuoti augalus. Tai aš šiandien norėčiau padaryti kompoziciją truputėlį netradicinių spalvų. Tai pagrindą mes turim lyg ir žalią kalėdinį, taip pat norėčiau raudonos spalvos ir šiek tiek dramos, tai yra juodi atspalviai. Tai dabar pradėsiu komponuoti ir iš karto tiem, kam kilo klausimai, tai atsakau į klausimą, kam skirti yra šitie du iešmeliai. Šitie iešmeliai padeda man iš karto žinoti lokaciją, kur aš norėsiu dėti savo žvakes. Nenustepkite dėl žvakių spalvos, aš manau, kad jos tikrai gali būti ne tik tais raudonos, ne tik tais žalios. Aš norėčiau panaudoti dvi žvakes, tai vėlgi kalbant apie tam tikrus stereotipus, nereikėtų labai sukti galvos dėl to, kad taisyklės, jos yra interpretuojamos ir tradicijos kinta, tai tiem, kam patinka daugiau dramos, juoda gali būti labai graži ir elegantiška spalva. Tai vėlgi, iš karto elementuoju būdu dedu žvakes į kompoziciją. Kaip ir minėjau, rūgtis yra labai teikinga ne tik tais gėles merkti, bet ir įstatyti žvakes, kad jos būtų pakankamai stabilios, neiškristų, nereikėtų papildomo tvirtinimo nei su vielom, nei su iešmeliais. Taigi, žvakės jau yra kompozicijoje, kaip matot, viskas yra labai greitai. Aš renkuosi truputėlį asimetrišką kompoziciją, nedidelis patarimas. Prieš deginant žvakes aš visą laiką rekomenduoju dagtį patrumpinti, kad jinai būtų ne ilgiau negu 5 mm, tada liepsna bus tolygesnė, gražesnė, mažiau rūks ir mažiau bėgs žvakės. Taigi žvakes kaip pagrindą jau įsistačiau, toliau galvoju, kad reikėtų mums pratesti su raudona sedula, šiek tiek išsiaukštinti kompoziciją. Ką reikėtų turėti omenyje? Reikia atkreipti dėmesį, kad tokios dekoratyvinės kompozicijos, ypatingai su žvakiam, jos yra skirtos ne tiek praktiniam naudojimui, kiek dekoracijai. Tai žvakių deginimas, jisai turi būti
visą laiką prižiūrimas, kontroliuojamas, galbūt tai yra atvejai, kada ateina svečiai, ar galbūt norit kažkokią tai progą gražią paminėti, bet tikrai nerekomenduoju ir netgi patarčiau žvakių nepalikti be priežiūros, kadangi jos nudegusios gali priartėti prie kažkokių tai elementų, kurie gali užsidegti. Tai saugumas yra pirmoji vieta. Toliau tiesiu dekoraciją su juodom šakom, yra iš anksto padažytos šakos, norisi truputėlį dramos, norisi šiek tiek įnešti drąsesnių elementų, dėl to, kad, manau, šiuo laikotarpį visi būnam prisisotinę jau blizgučių, klasikos, tai norisi šiek tiek ir drąsos. Vėlgi, taip pat šaką dedame arba į rūgties kolbelę, taip mūsų pavadinta, arba į tarpelius. Gražiai įsitvirtinam ir šaka laikosi taip, kaip mums reikia. Taip, dar viena šaka sedulos. Išsiformuojam taip, kaip mums norisi, kad jinai būtų. Sedula irgi lygiai taip pat laukinė, bet kur galima pakelėje, kur mokšniuose prisiskinti, jokių problemų yra labai lengvai gaunama. Susiformuojam kažkokį aukštesnį truputėlį pagrindą. Ir aš norėjau pačią kompoziciją dar truputėlį praturtinti gyvom gėlėm, gyvais augalais. Tai tam, atkreipkite dėmesį, yra skirtas vanduo vazos apačioje. Kadangi rūgties kolbelės jos yra kiauros, jeigu ištraukus pasižiūrėti, tai dugno jose nėra, tai mes galim įsipilti vandenį ir gėlės bus pamerktos tiek, kiek jums reikės. Tai paieškom vėlgi krypčių ir lygiai taip pat kaip ir šakas, ileksą arba lietuviškai bugenį mes komponuojam į kompoziciją. Ir kadangi tai yra jau visiškai gyvas augalas, jisai siekia vandenį ir galės išbūti visą švenčių laikotarpį. Taigi, toliau noriu šiek tiek ryškesnių spalvų ir liko šiek tiek gėlių nuo kompozicijos. Floristai žino, kad visą laiką būna kažkokių tai likučių. Tai, manau, kažkokios tinkamos gėlytės irgi gali kuo puikiausiai į kompoziciją sueiti. Truputėlį žiedus pagrupuojam. Taip, turim dar čia. Kažką tai perkeliam į galą, kad pasikartotų spalva. Šiek tiek ryškesni gvazdikai. Kaip matot, galime pažaisti truputėlį aukščiais. Ir savaime suprantama, kokios kalėdos be žaisliukų. Kadangi vis tik tais šventiškumo norisi daugiau, tai parinkau irgi ir drąsesnės spalvas, tai yra juoda ir labiau klasikinė raudona, tai su juo mes užpildysim kompozicijos pagrindą. Dabar ją turiu atsisukti į save, pasižiūrėti, kaip atrodo, ir tada bus baigta jau jūsų vertinimai. Taip, žaisliukus irgi pasirinkau pačius paprasčiausius plastikinius, tas, kas yra likę iš likučių. Tikrai galim susirinkti pakankamai daug, ne išlaidaujant naujom medžiagom. Lygiai taip pat gražiai yra žaisliukai sumauti ant iešmelių, tam, kad tvirčiau laikytųsi ir galim kuo ramiausiai susidėti į kompoziciją. Žaisliukai skirtingų dydžių, kad truputėlį pažaistume. Su skirtingais atspalviais, skirtingom faktūrom, truputėlį blizgesio, truputėlį matinių gėlių. Kažkur, kur reikia, galim pakeisti, kas yra labai gerai, dirbant tokią techniką, kad jeigu matom, kad kažkokius elementus reikia pakeisti, tai tai padaryti techniškai yra labai lengva. Nes nieko mes nerišam, nesmeigiam į oazę, o tiesiog išnaudojam rūgties privalumus. Ir labai greitai ir paprastai. Kompozicija padaryta, kuo jinai yra dėkinga, kad galite kuo puikiausiai išnaudoti savo fantaziją, susidėti turimas medžiagas ir labai greitai stalo puošmena yra paruošta. Ačiū Jums už dėmesį, tikiuosi, kad Jūsų kalėdos bus tokios pat spalvingos ir ryškios kaip ir mano.